Sveiki, mėlyjei. Jūs žiūrite Raseinių krašto televizijos žinias. Ir šiandieną žiniose matysite. Vis nenustojantis sniego lavina kelia rūpesčių ne tik pėstiesiems, bet ir vairuotojams. Raseinių vaikų dienos užimtumo centre vyko kalėdinė popietė. Raseinių miesto parke organizuojama akcija Sniego miestas. Naujovė tėvams, kuriems buvo laikinai sustabdyta tėvystė. Jie bus įpareigojami išklausyti bendravimo su vaikais tobulinimo kursus, kurie bus mokami. Norėčiau patikslinti, kad dar tik tai priimtas nutarimas, vyriausybės nutarimu yra patvirtinta šita tvarka, tai yra aprašas dėl tėvų įpareigojimo tobulinti bendravimo su vaiku įgūdžius lankant kursus. Šita tvarka įsigalios nuo 2013 m. sausio 1 dienos. Turėčiau paaiškinti esmę tos tvarkos ir to nutarimo. Kada tėvai piknaudžiauja savo valdžią, kada neįgyvendina jos tinkamai vaiko atžvilgiu, ar nusišalina nuo vaiko auklėjimo ir motivuodami tuo, kad jie nežino, kaip elgtis su savo vaiku, tačiau neieško jokios pagalbos. Tokiu atveju, aišku, kad akivaizdu, reikia kaip nors šituos santykius tėvų ir vaikų šeimoje spręsti. Todėl vyriausybė savo nutarimu priėmė tokį aktą, kad iš tikrųjų, kada yra požymiai, jog tėvai neišnaudoja savo galimybių tinkamai auklėti vaiką, vaikas daro nusikaltimus, vaikas išbalansuoja savo kitos bendruomenės, kurioje jisai dalyvauja darbą ir psichologinį klimatą, tarkime, mokykloje, kuris praleidžia didesnę savo dienos dalį. Ir savo elgesiu tikrai trukdo kartais ir glumina ir pedagogus. Tai iš tikrųjų rodo, kad tėvai nepakankamai dėmesio skiria savo vaikų auklėjimui. O juk mes žinome, kad pirmiausiai vaikas turi būti auklėjimas šeimoje. Ir kai kalbama, kad vaikai žino tik savo teisės, bet nežino pareigų, tai tų klausiančių ir norėčiau paklausti. Tai kas tas pareigas vaikui turi įdiegti, jeigu ne šeima? Taigi, konkrečiai kalbant apie šitą tvarką, norėčiau pasakyti, kad šiuo nutarimu vyriausybė paveda tvarką įgyvendinti, tai yra tos tobulinimo kursus vykdyti savivaldybės. Kaip minėjau, šita tvarka įsiteisės jau nuo sausio 1 dienos ir tais atvejais, kada teismas priims nutarimą pavesti tėvam išklausyti šituos kursus, jie privalės registruotis pagal savo gyvenamoje vietą į savivaldybę, pateikdami atitinkamus dokumentus, tame tarpe ir teismo nutarimą, kuriuo yra jis įpareigotas ir privalės išklausyti šituos kursus ir gauti pažymėjimą. Taigi, kaip sakiau, šitą nutarimą pavedė vyriausybė vykdyti savivaldybėms. Konkrečiai savivaldybėse turėtų šitas tvarkas ir kursus organizuoti ir telkti profesionalią komandą pedagoginės, psichologinės tarnybos arba kitos švietimo įstaigos ir reiškia, organizuoti ir suparengti programą bei vykdyti ją, kurios trukmė apima 20 valandų. Reiškia, asmuo, kurį teismas įpareigos išklausyti šitos kursus, turės būti dalyvauti ne mažiau kaip 8, jo, reiškia, dalyvavimas turėtų apimti ne mažiau kaip 80% visos organizuotos veiklos. Priešingų atveju galima laikyti, jog šitas asmuo kursų neišklausė. Reiškia, tokiu atveju institucija, kuri vykdė šitą veiklą, turės pranešti pareigūnams, kurie tą protokolą šeimai surašė. Šiuo atveju tai yra policija arba vaiko teisės apsaugos skyrius. Norėčiau pasakyti, kad šiandien aš pasirašiau jau 55 protokolą per šiuos metus, kuriuo kreipėmės į teismą įvertinti tėvų valdžios panaudojimą arba nepanaudojimą arba piknaudžiavimą tėvų valdžia. Taigi, tokia statistika, tai yra tik vaiko teisės apsaugos skyrius. Kaip minėjau, policija savo ruoštų taip pat vadovavusi TPK 181 straipsnių ir surašo protokolus dėl tos pačios priežasties tėvams.
Taigi šita statistika rodo, kad toks poreikis yra būtinas ir jisai yra tikrai galgi šiek tiek pavėluotas. Pagaliau visi suprato, kad bausmės ne visada būna efektyvios ir kad šeimai reikia visai kitos pagalbos. Skeptikam, kurie šiandien kalba, kad per prievartą mielas nebūsi ir čia per prievartinis tėvų mokymas nieko gero neduos, norėčiau patarti neskubėti su išvadom. Dėl to, kad, kaip ir minėjau pokalbio pradžioje, akivaizdu iš tyrimų ir iš to, kaip veikia kita sistema, kad toks poreikis įgyti žinių yra tikrai būtinas. Kaip minėjau skaičius, kiek yra surašoma protokolų mūsų savivaldybėje, o visoje Lietuvoje kiekvienais metais jų yra surašoma apie 7-8 tūkstančius. Tai yra didžiuliai skaičiai. Taigi, iš tikrųjų, manau, kad reikia mokyti tėvus pozityviosios tėvystės. Yra labai svarbu tėvam įgyti žinių. O tai, kad to reikia, galėčiau patvirtinti ir tą informaciją, kad kada buvo nuspręsta organizuoti globėjams įtėviams mokymo kursus, taip pat buvo skeptiškų pamąstymų, kad nu kaip šeima, kuri augina savo vaikas, taiga nežinos, kaip auginti be tėvų globos likusi vaiką. Ir iš tikrųjų, praktiškai kiekvienas, kas iš mūsų rajono išvyksta ir dalyvauja šiuose kursuose, tie man pasako, kokie jie buvo naudingi ir kiek jie daug sužinojo, kaip auginti ne tik be tėvų globos likusius vaikus, bet kaip susidraugauti su savo vaikais ir kaip vengti konflikto. Taigi, iš tikrųjų, tai yra gerai ir aš manau, kad mes netrukus pamatysime, kad tai duoda rezultatą. Tikiuosi. Mūsų rajono valdininkai, o jei sakyti gražiau valstybės tarnautojai, iš architektūros ir teritorijų planavimo skyriaus sugalvojo šaunę žiemišką akciją Sniego miestas. Kadangi, kaip matom, parkas visas užverstas sniegu, kai kas pravalyta, tai kviečiam moksleivius, šiaip galinčius, turinčius laiko ateiti ir padaryti gerus darbus tuo pačiu, galbūt išsireikšti meniniai srity, nulipdyti kokią skulptūrą. O tai kaip ją lipdyti, kad sniegas nekimba? Yra įvairių būdų, galima ir vandens atsinešti karšto, galima ir trambuoti. Tiesiog tai yra kiekvieno fantazijos reikalas. Tai kokiu tikslu, iš tikrųjų, sakykime, tokia, kai teko susipažinti su pirminė informacija, tokia linksma akcija, iš tikrųjų, ir mintis, iš kur gimė? Tai mintis gimė galvoje klampojantį darbą per parką, tai taip ir gimė. Tai kadangi pratęs kiekvieną rytą eiti per parką, vasarą, rudenį viskas buvo tvarkojo. Dabar ne visi takai nuvalyti, tai taip ir gimė mintis, kur tą sniegą padėti nuo takų. Tai būtų galima iš jo kažką tai sulipdyti galbūt. Kadangi šventės artėja, tai mano papuošto. Kaip Jūs manot, ne visos, sakykime, gražios akcijos būna populiarios, tampa populiarios visuomeniai. Šitą ar sulauks dėmesį? Nežinau, manau, kad sulauks, o jeigu apie tai galvot ir kažko bijo, tai geriau iš vis nepradėti. Kaip Jūs galvojate, vyresnio amžiaus, mokyklinio amžiaus, kas, sakykime, pasiraši šitai avantiūrai padaryti miesto parką kitaip? Labiausiai, aišku, kviečiam jaunimą, o ir mintis dar yra tokia, kad jaunimas parsineštų, tą, sakykime, tokią akciją į savo kiemus, į savo aplinką ir tuo pačiu padėtų tėveliam ir kitiem ir kaimynam tvarkytis kiemus ir mum patiem tada bus visiems lengviau, linksmiau ir smagiau gyventi. Lietuva kankinanti pūga. Tikras galvos skausmas vairuojantiems. Nuo praėjusios savaitės pabaigos visą šalį iki šiol neramina gausiai krentantis sniegas ir stiprus vėjas pustantis kelius. Ypatingų sunkumų tokie reiškiniai kelia vairuotojams bei dirbantiems keliuose, kuriems vos nuvalius kelius už valandos ir vėl tenka tą daryti. Lietuvos hidrometeorologijos duomenimis daugiausiai neišvažiuojamų rajoninių kelių yra Utenos, Marijampolės ir Alytaus apskrityse. Iš tikrųjų, būklė tai turbūt nėra pavydėtina, nes kaip matome iš spaudos pranešimų televizijos, kad pačioj Respublikoje yra 20% aplamai kelių neišvažiuojamų. Tai mum lyginti su turima tokią galingą techniką, jeigu nesusitvarko, sakykime, tai kaimo teritorijose tikrai yra sunku.
ir šitas. Vat, vakar jau buvome praktiškai beveik atvalę visas gyvenvietės likusią tokie užkampiai, galim sakyti, arba kur grinai neišvažiuojamos, kad reikia galingo traktoriaus arba vikšrinio. Tai iš po šios nakties praktiškai vakarykštis darbas nuėjo veltui. Kas buvo padaryta, pasivyta, viską vėl iš naujo reikia daryti. O ar buvo kokiu nors tai ekstremaliu atveju per šias dienas, galbūt teko kažką tai gelbėti, traukti ar ką? Iš tikrųjų, nu tokių, kad labai jau būtų, tikrai neturėjome, tik tai kadangi turime maršrutą, kurio yra vežami moksleiviai, tai antradienį autobusas jau neišvažiavo, skambino, buvo užklimpęs. Ir atrodo, prieš tai nuvalėme viskas, bet praktiškai valandos bėgėje kelias užnešamas. Ir tai va toks vienas gal iš rimtesnių, o taip yra skambina ir ligoniai skambina, kad atvalyti, bandyti, bet nu, visur tikrai nesuspėjom. Ir prašytumėm gal žmonių pakantumo, tikrai mes esam, netokie esam, kad nepadaryti, tikrai norime visur suspėti ir viską, bet nu, fiziškai neįmanoma. Iš tikrųjų, virš 100 km turime prižiūrimų kelių, tai nuvažiuoti į vieną pusę, į kitą pusę, vien pravažiuojant 200 km gaunasi. O sakykite, kiek priemonių turite, kurios valo kelius prižiūrės? Iš tikrųjų, mes, mūsų seniūnija priklauso, priskirta yra Raseinių komunaliniam ūkiui. Ir jeigu taip konkrečiai, tai mes turime vieną bielarusą. Buldozerį, kuris priskirtas mūsų seniai, tai mes jau jį įmame be jokios eilės, kada norime. Pavyzdžiui, sekmadienį į pirmadienio naktį traktorius 3 val. Nakties jau pradėjo dirbti, kad atvalytų tuos maršrutus. Pirmadienis vėl taip pat 4 val. Šiandien irgi išvažiavo 4 val. Tik tai vakar, kadangi už vakar buvo sutvarkytas miestas daugiau, tai buvo skirta mum papildomai technikos, atliko kur nuo miesto valymo, tai dirbo 4 traktoriai. Tai vat vakar lyg tai ir daug maž pasivijome, bet per šią naktį pūga praktiškai viską sunaikino vėl, visą darbą. Ir šiandien vėl didžioji dalis eina miesto, tvarko miestą, o mūsų va dirba vienas traktorius. Ir šiandien dar kur buvo gatvės visai neišvažiuojamas, ten yra Paverkšnių Sukriškių kaime, Šarkių kaime į Paklanius einant, visai neišvažiuojamas kelias. Tai vat šiandien nuo ryto turi būti nuvežtas vikšrinis ir jisai bandys atstumdyti. Ir pasidarysim tik tai šitaip. Jeigu nepaskambins kas iš kitų kaimų, kur va šią naktį vėl gal užsinešė taip, kad su paprastu traktoriu mažu nebus prastumta. Iki švenčių savaitgalio turėtumėm viską sutvarkyti ir visi galėtų, kad per šventes pasiekti ir vaikai, ir giminaičiai, ir artimieji. O kitas dalykas irgi, jeigu tik tai yra kokia bėda ar kas nors, tai prašom skambinti, tikrai padėsime. Ir dar mūsų žmonės kažkaip, nežinau, kitų rajonų daugiau naudojasi gelbėjimo tarnybom, kad jeigu ar užklimsta ar kas nors, dar mūsų turbūt mes nesam tiek pripratę, kaimo žmonės ant tiek, kad va, jeigu kokia bėda tikrai gali kreiptis, kai būna nulaužti medžiai ir dar kas nors atvažiuoja, pašalina, jų tai yra, jie būti pastoviai, sakykime, jų toks darbas yra. Nu, o mums jau reikia susiskambinti, mechanizatoriaus mes nelaikysime dieną naktį, sakykime, kaip darbe. Jisai, jeigu nureikia, aišku, paskambins, bet jis turi iš namų grįžti, kitą kartą būna, kad jį patį užpūsti. Jis taip staiga netvažiuos pasimti. Technika laiko komunaliniam, ne namuose. Tai toksai, nu, šioks toks laiko tarpas ir gaunasi, kad prie geriausių norų vis tiek, nu, nepadarysime taip staigiai. Vakar į Raseinių vaikų dienos užimtumo centrą atkeliavo kalėdų senelis. Šventiškai papuoštoje salėje vyko kalėdinė popietė, į kurią kartu su tėvelis atvyko vaikučiai iš Raseinių miesto ir kaimo seniūnijų. Šiandien vyksta pas mus vaikų dienos užimtumo centre kalėdinė popietė, į kurią sukvietėme vaikučius, tai yra ir Raseinių miesto vaikučius, ir Raseinių kaimo seniūnijos vaikučius. Šitą šventę mums padėjo ruošti tiek Raseinių miesto seniūnija, tiek Raseinių kaimo seniūnija. Tai labai esam dėkingi už šią šventę seniūnams Elsbergui ir Klusui. Taip pat pamatė senelį, kalėdų senelį, kurio vaikai labai laukė. Ir mes labai džiaugiamės, nes tai yra pirmoji mūsų šventė. Ir kad manome iš vaikų šypsenų, kad ši šventė pavykusi, nors dar nesibaigė, tai lauksime atgarsių. Ir vaikai va džiaugsis dovanėlėmis, kurios bus įteiktos ir vaikų svajonių, gautos iš vaikų svajonių projekto, kuriuose dalyvavo vaikučiai. Ir bus įteiktos dovanos per šią šventę. Tai šventės metu gausim ir tokia reikalingas visas dovanas, kaip striukės, batukus. Tai va, vaikučiam bus labai jos reikalingos šaltuoju metu. Gausiai susirinkusi su dovanomis atvyko pasveikinti ir kalėdų senelis su pilnu maišu dovanų. Įsidalinę dovanas ir pažaidė žaidimus, vaikai kartu su tėvelis klausėsi gražaus koncerto, kurį dovanojo Raseinių meno mokyklos ansambliai.
Svarbiausia turbūt reikia palinkėti tarpusavio supratimo, santarvės, kantrybės, kadangi dirbam su vaikais, tai mes puikiai žinome, kaip yra reikalinga kantrybė ir supratimas ir turbūt gražių, šiltų, svarbiausių švenčių. Tai buvo viskas, ką norėjome šį vakarą jums parodyti. Jūsų dėmesio 18 val. Rytoj lauks informacinė laida Mūsų savaitė.